No. Прошу щикать онлайн-калет лет интернет. Kad kompas dabar nesprogtų. Eina savo. Ei, prašau, ar mašinų nepavyk. Na, tai mirsiu. Opa, let's go. That's what you get, bro. Oh, shieldy, shieldy, labai gerai. Jack Splash, Storm Flippers, Storm Point. Ir ten mes to. Op. Čia nešas yra. Nieko nėra. Oh, the shield, wow. Ay. Yeah. Oh, bro. Toxic. Shotgun us. Kas jau bėgo? Alo. O, get one pumped. Suvalgome kitą. Galima ryčiai. Čia į riftą ir tada varyti į kažkur, kur galima rašildo. O čia ten dar čestą matau, jį paimsiu ir varysiu, tai jau ir užleiko pasiimti.
Kiek aš įkilo turim? 2 kilus, vau. Iš kur aš turiu kitą kilą? Tinka. XP. Kur ten? Padernas merkitas? Jep, ok, paėmsiu. Ne, trukdys. Man šilda geriau būtų. Nemirčiau taip greitai, ne, nes nenoriu. Šitą paimu. Jek nėra šildo. Prisiksis, auč. Skodėjau. Paliesiu? Aaaa, shit. To, net nepaliečiu. Eit. Buuuum. Tai čia dar yra riftas. Ir tam čia buvo. Matau, buvo. Ir čestas. Ne, dabar atvauksiu. Ho-ho! Ir pabėgo. O čia tikiuosi bus nelūtinta ir gaus. Jok čia nėra nelūtinta, jas. Ai, lagino. O, jas. Tai ko man nereikėjo. Aš viską vartu. Geriau granatas. Ten dar yra fėlertas fėlertas. O ne, o tu savo užsimušęs būčiau. Ai, ne, ne, ne! Easy! Get wrecked, bot! Kas per nubas? Oi, atsihylinis iš kimaks. Vaikas. Man tada matau launchpad'o, tai... Jis bandė, jis kristi, kur tu supratim. Ai va. Jis bandė į šitą elektrinę, jis neįlipo, botas. Nevaram čia. Ir tada, va ten, tada būt campfire'as, ir tada čia pasigydyti likusias, jas yra, gyvybės, čia pilnas mane yra. A, taip jėks. Ai, tada bėgu į riftą. Ai, mane šaudo. Kur tu? Ką?
No, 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 no. Tai čia. Little brother. Oh yeah. Get rep. Okay. Ay, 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 ay. Oh! Supratau. Ar man atsihilint? O, ne, to tik betruko. Brūtė. O, mirė, okei, okei, okei. Čia mano. Na, čia ūkinta. Greitai. Dėk, on fire. Matė, bet yra čia. Trepų kažką galėtų būti patrepint. Čia žmonės buvo. Ir dar visi yra. Bandau priartėti. Čia nėra žmonės, nesuprantu. Pažiūrim. Ne, nebėra. Ja, počiūrėsiu SMG. Mano pampui. Ir jau žmonės riftina iš kliko į zoną. Čia ne kopsi kodlysti, ne? Ok, aš noj. Ir be hilo šia, nu jo, taip ir reikia. Ajajajo. Kito namuko greitai, pažiūrėsiu, gal kokį hilo rasiu. Dabar įsiu zoną. Jam tai nieko nebuvo, jo. Ne, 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 to aš žinomu, kas. Gerai, argi. Į zoną. O telefonas. Tačniausiai prie jo būna čestas, tačiau. Kodėl aš... Yra žonai. Šiai mano boksas. Nežinau, kur dabar varam. Nes liko 8 žmonės ir aš esu jiems iš jų. Šiai ką? O, dropas. Gal man nereikia. Žmogus. Aha, netaigau. Vilink! Thank you.
Third party, aš gali nešaudyti, nu. Oi. Tai pušnis. Kai iš upakalio šaudo. Oi. Mes nesasime pasiemsiu. Ką dar čia gerai turiu aš? Šitą, va šitą kietą ir visai. Pasiems ją, žinai, užsi bus lės. Kokį beblingą, aš jau nesėdu beblingą. Nesiderina kažkaip aš apie tą. Ui! Let's go! Gal nesivirnė. Na, vėl nuo tenais tu. Pasipatiko. Na, gal ten pampas realiai, ten nėra blogas šatganas. SMG's gali turėti švelis, yra SMG's, nes... Aš jį turėjau, Aihara! Na, jo. Pasikeičia? O ten kas yra? O pampas. Aš jį paimsiu. Aš būsiu dievas. Ir turiu. Vau, rimtai. Paėmiau. Easy. Na, galbūt davė jarą. Uff, shit, nebeturiu kūkų. Prašau. Kūkų. Ant shotgun'o, nu. A, bus gerai. O, da, normaliai. Dar šildų davė man, wow. Okay. Nu kodėl? Kodėl tada jis pat... O, Jezu. Kodėl tada jis pat dram daro damage'o? Taip erzina. Patram damage'o. Nu... Nežinau, kur aš kažką galėčiau padaryt. Ką čia sudėjus? Ai, dabar bus išžaistis. Baudys. Dude, lock it up. Ei, ei.
atvykst. Let's go. Pam pararam pam pam pam. Super stylas. Ai, čia kitas vienas. Aš ant kepo dar jau padarės, man pagalvau ant streamo. Na, davai. Ai, tiesiog būtų bot. Na. Na? Galim realiai headrop. Kas man patinka ant šito minigame'o, kad kai ten lieka pas pirmos vietos tam ten šimtas surinkti, ten šį kartą muzikėlę groja, ten intensi ir žiūri, susikau trukdo. Kas čia gerai, kad čia šiandien duoda kombo shotgun'o. Dėl to galima nemirti taip greitai. Kaip laiką mirdavau. Nu, na, kartą nemirti taip greitai. Paimau ten 8-7 vietą. Bet dar nebuvo nei kartą ant streamo laimėjęs. U, geras jėras. Ma, paimti šį greitai. Opa, opa. Opa, mėl? Ai, šit. Čia mačiau slurpą, jės. Išvėrėm. Tam pampas, nau, man nereikia ką. Aš bijau. O, tepti kaunas, mamas. Ačiū, ne. O, tepti kaunas, nenoriu. Dar meniu yra, fantastika. Išvėrsiu vieną kalisų štoks. Norėtum pakeitim man. Negausi! O, matyti. Nu, ai, šiaip. Ką? Kiek jums gyvybių? Kiek aš turi, ai, šitą turi du sponus. Kur mane? Ai, nezvan, tai gerai. Va, žmogus. Našiausiu dabar žiūrėkite. Easy. Dar meniukų. Čia prie pat šaudas jau. Negidėjau čia, aš pirma noriu vaikyti. Mišiau, ok, šia. Varo zonai. Aš tik turėsiu zonai.
plaučių šurma, ar mes žmogus žmogus. Čia žmogus, čia. Oho, brother, let's go. Get rugged. Haha, su laser nuo vaiko. Čia išsirėjo, aš jau galvo žiūrėti. 5 min, tok čia. 11 min išilgo, oh my god. Vienas žmogus bėga. Na taip. Ne, neturiu launch padą. Jis man tik metų davė, aha, čia seniau. O, dabar pakeitinau. Nusikėm 4 šilgėm. Sakai, nu pasišlėtų. Neskubėdamas, ne. Gal nesinusnaipinti iš šalo. A, jėzu. Matas bėga. Nepažiūrėtinu. Čia pampas yra, norėčiau paimtėti. Pradėsiu kurti iš kokių Minecraft serijas jau. Tai jo, ten momentis mums buvo nukritęs. Ten jisai kažkur yra. Matai dar. Opa. O kas mažas be šildų? Ką? Oi, mažutėlė, tu mažutėlė. Čia nėra jo bordo. Tas vėpas kažkutė. Ha ha ha! Ai, mane, dėl kol pradės vaikotis. Nu, šadik. Kur tas mažas digeris dingo? Dabar ta muzikėlė pradėjo grot, kur man taip erzina. Kokiu tam vietą? Nežinau. Kodėl mane taip fūdinai turėjo atspauninti, aš nesuprantu. Aš ne, o čia žmogus yra. O čia trečia vieta. Kur? Paėmiau. Ok, jie treft. Jis turėjo snaiperį. Vau, aš norėjau. Aš norėjau to snaiperio. Duodė. Ačiū, tai mano, kas yra. Kodėl man? Nu, gerai, taip. Jums vilna. Apo, aš jau neturėsiu.
ką tu dirbi? Nu kva ką jis dirbartina asilas? Nugi matai, kad šausiu, nes jis nešaudė bent į mane galėtum. Arba atėjai aukščiai padėti man galėjai. Kažkoks buožgalis. Ko aš nekenčiu šitą minigėjimą? Tėt. Šiekas yra, ačiū šiandien šitas halės sienas. Šiekas noriu. Varma reda, nors ne varma, nes bijau tas biši gaila pointus bus prarast. Oi. Ne, gal dabar buvom prisidėt. Senais jau buvom. Kažkada. Kažkada pasidėt. Sunam gal jo bėg pikeksą, jo. Šiandien nuo į challenge atsiradė ir pasveikiu 7%. Aš paskaičiavau, kad aš pasikelt galiu iki... Nu, paskutinis game'as. Ir liūlę varysiu. Tai vat. Ai, dabar tas beaconas, kuris buvo tiltėdose ir retailę, atsirado... O, tupu, kumo. Va. Atsirado šį čia dabar. Tai va, parodį varysiu. O, tai hardas. Bet. Realiai galėčiau brūkę dropinti. Nu, tiesiog dropin iš karto čia varyt, bet ne, čia noriu. Let's jump. Nu, jaučiu, kad šitą galiu paimti. Stebuklingai. Net nesisudėjau kaip ir ką. Kaip tai gali būt, bet jaučiu. Buvo tai serverė, gali būt. O, čia varas žmogus. Okei. Jis turi vieną gliderį, nes... Gliderį. Nu, skėti. Va, va, tai tas maik matote. Jis nieko negavo? Jis nieko negavo. Kaip ir... Kaip ir... Nu, zašybės. Bet ir aš nieko negavau. O, aš jį. Mane lahakink, prašau. Nenori. Gaudinti žalį pistoletą, wow. Ir čia bus shotgunas, ne, čia bus minė, kad čia bus shotgunas. Bet gavau. Apgavau. Žiūrė minėkus ir varam vaitį. Galūtintis, nes nieko negavau. Absoliučiai. Meniai. Ten aks. Komandarinė. Ok, valim. Pastačiu varyt. Pastačiu pačiupsą. Pastačiu pačiupsas. Pastačiu pačiupsas. Čia buvo. O kur jis dėmo? Kur tas jis dėmo? Ne, čia nėra. Na,
dingo. Iš kur dingo. Dabar aš jį bijau buvo. Bet nejauk. Pasiliksiu akarelį šį kur. Turiu maksio meniukų matau. Čia paliksiu į vieną minutį. O, čia buvo fainas editas. Blum. Varo metilę tauną. Kažką padaryti. O, vaisai. Aš jums sakiau, žinai, mes ir esam. Bėlinkė, bitkį tai rogės. Opa, bernelė. Ką ten jau geri? O, jėzau. Pusidimo. Mačiau šį. Agė, trekt. Jaič. Jisai kombą tą auksinį gavo. Jūs rimtai? Bernužėlį. Ir tu manęs nepaimi su golden kombą, tu? Nu, tu tikrai blogas žaidėjas. Nusibalinam. Ten dar paėjau. Na, tas minis nieko nepadės šiandien. Grimpa valgiusi. Kiek jis atheilins 80 pokemonų turėtų. Gerai. Aaaa, jam trūksta. Defaultas. Kai jis nepakeitino? Ką? Viso gero. Aaaa! Ten tas nuės vienas. Ačiū vietą šiaus. Kaip lehitini? Be šildų, seniuk. Ką tu darai? Kodėl tu mane pušini? Kai tu matai, kad aš turiu šildų. Vau, kokios smegenys pasidurnus. Bet nieko. Kad aš suminigai išgersiu. Tata, jis eis pasiminė, ką nu žodžiu. Nu, jis čia man... O, jis turi metsų? Ai, jis turėjo, durnius. Kam tu viską išveisi manęs? Jis taip jau bėlė, bėlė, bu, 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 ir mirštų. Senieko papuot galiu. O, kitų mėlė nebėra. O, nesupratau. Man reikia 10 grybų svalgti. Tai jau. Jūsų, aš prie pat zonas esu. Nesimoka jau vėl. O, jėzų. O mano unikorno ragas viečia, vau, jo, kaip gerai nepataikė, botas. A, šildo gavau, vau. Man buvo iškart šovė mane. Naudoti, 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 naudoti. Ne. Man tiek materialo reikia. Nežinau nieko.
Putas nėra blogai. Man pirmiausia jo realiai šokdanas, kad būtų geras. Jėt. Jėt. Čia klaus, yra hoverboardas? O, yra hoverboardas. Wow, let's go. Let's go. I'm gonna take my hoverboard. Fish, man. Dėl. Nu pasu. O. Brutė. Birutė. Nieko, tai jis tris ginklai nenturiu. Prašyčiau į mane ponas nešaudyti. Abudu paimsiu. I'm gonna take my minigun. Nėra čia kokių čestų. Git. Git. Prašau, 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 prašau. Ai, tu namo. O, nu. Norto 2-3 granatų. Aaaa! Medis trauks iš šono. Mane į kurį zoną. Jau! Jėt! Ta brutė kažkas jau paėmė. Jo, jis nebėra jau. Kur nebus dengus? Varom čia kalbant, kas jau mūsų įdraugų. Net neįsivaizduoju, o ten čivelis. Kalno. Niekur tu nevažiuosi. Pasakė Deivaras. Defaulti. Turim tai? Nesakau, kad... Be defaulti, aha, čia man dar staiterį atnešiu. Koji tu metsų turėjai? Nu, tu tikrai metu. Ai, apsėsiu. Dabiu šildai geriau. Ir bolta. Ne, pošim čia kšį. Uff, šitą gerai. Okei. Aaaaaaa! Gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, jeigu kažkas apšia žiūrėjo. Ir... Iki greito. Iki...